Sveiki visi, pagaliau susitinkame po gal daugiau negu pusės metų pertraukos ar kiek kada bebuvo tas paskutinis mano video. Dabar sveikinusi iš po mašinos, iš po motoro, pagaliau atėjo laikas vairo kolonėlę bandyti išsitraukti, iki mes neužsimėsim motoro ant galvos. Traukiam vairo kolonėlę, vežam restauruoti ir pasiruošėm ateinančių metų sezonui, tai išsiimsime dabar orą. Siūsime į antilopę tekinti priekinius amortikus, kad žemiau kristų mašina. Nu ir dar daug dalykėlių. Teks pavažinėti su stokinė važiuoklė, nes greitų metu einu jau techą. Tai va, tokių darbelių yra. Matau, kad kelios dienos užsisėdėjimo garaže nusimato. Tai dabar keliamės į darbus atsidengti vairo kolonėlę ir pasikelti mašiną jau. Aš tiesiog neturiu žodžių. 2 valandas praėjo prie vairo traukių. Angalių, kurie niekaip neišlinda. Atvažiavo Dainius, tas pats žmogus, kuris darė man išmetimą. Užtruko 2 minutės. Čia dar su pakalbėjimu 2 minutės. Jo, dar spėjom pakalbėti. Per 2 minutės traukės paėmė, išėmė. Taip išgyvenam. Bet jau vairo kolonėlė beveik išimta. Liko 1 varžtas. Judam, beveik pagal planą atsiliekam turbūt 3 valandom nuo grafiko. Tai va, tokios naujienos, kolonėlė pagaliau išimta. Su šiek tiek niuansų eilinį kartą. Nu, kitaip neišeina. Valandos darbas pasidaugina į 4 valandas. Tai žodžiu, pasiėmiau dabar galvutę. Ir iš apačios to pačiu amortiką atsisuksiu iš abiejų pusių. Tai nes amortikus reikia irgi išsiimt, dėsis stokiniai amortikai, tai dabar jau atsilaisvins iš apačios, paskiau bet truks tik tai iš viršaus pasilaisvint. Tai vat, po restauracijos kolonėlės visą priekinę važiuoklę susidėsiu atgal ir viskas, beliks gale susidėti irgi stoką, išsilupti visą šlangą, valdymus taip toliau. Ir bandytis dar niuansų, ten techo rušimus reikia kitus ratus pasimti, nes su šis tikrai nepraeisiu, nes gyvenimo matė per žiemą, tai va, tai reikia išmetimą visą pasikeis, nes pilnai be nieko, tiesus. Tai va, dar bus kontento, tai susitiksime kitam kadre. Na ką, atėjo laikas šiek tiek pakalbėti apie update'us, ką aš čia pasidariau vakar. Na tai, pilnai išimta vairo kolonėlė, jau išvežta restauruoti ir yra žymiai daugiau bėdų negu įsivaizdavau, atvirai sakant, iš tikrųjų tikėjausi ir pranašavo pagal mano nusakytų simptomus žymiai mažiau bėdų ir žymiai pigesnį tvarkymą, bet išsiardžius kolonėlę pasirodė žymiai daugiau gedimų, kas nu labai keista, kad aš dar važiavau su jie iš tikrųjų ir ant ribos buvau. Tad jau išvežta restauruoti, pirmadienį davežu dalių, pirmadienį pasiemu, na o savaitgalį kraštysiuosi šiaip prie mašinos. Šiandien atvykau į garažą trumpam, porai valandų važiuoklę pasiardyti, reikia amortikus išsiimti, susidėti stokinius. Na, planas buvo su oru važiuoti į techą. Na ir planas, kadangi buvo į techą su oru važiuoti iš tikrųjų, bet susidėliojo taip, kad iš tikrųjų noriu atsinaujinti savo sistemą šiek tiek orinę pasitobulinti ir norėčiau priekinius koilus su pagalbėm siūsti atgal pas antilopę ir
jie jos pratekins, pažemins ir dar žadama apie kokius 3 cm dropo. Na tai pamaniau, tuo pačiu, kol viską išsiūsiu ir lauksiu dalių orui, praseisiu techą su standartinė važiuoklė, tuo pačiu šiek tiek apsitvarkysiu šią ir tiek, iš tikrųjų daug tvarkymo nenusimato, viskas kaip ir tvarkinga dar likę. Na ir tiek, tai tokios tokelės, dabar laukia išėmimo amortikų darbas ir tiek, daug čia dalykų nėra, tai nežinau, gal paleisiu kokį trumpą timelapsiuką, o jei nepaleisiu, tai susitiksime, kai jau turbūt bus be amortikų mašina, nes čia biški yra niuansų, dėl kurių sunkoka čia pasidaryti biški. Ir prieimas prastas. Na, bet kažkaip, o dabar susitiksime kitam kadre. Na va, pirmas koilas su pagalvė jau išimtas. Tai va, tai teko sulaukti kitos dienos dėl motyvacijos. Kilo idėjų, ką daryt, kad greičiau išimt. Pasiėmiau kitokių galvučių, kilo idėjų, tai va, pirmą koilą išėmiau, dabar prieki kitas liko ir suksim šiandien standartinius amortikus jau į vietą, kad viskas važiuokliai laikytųsi vietose, na, o pagalvę su koilais jūsime į antilopę greitų metu jau. Nu va, atvarė palydos. Karo čia šiaip, ne taip, šiaip stebėtinai per greitai viską sudėjom, pusašis vietoje, amortikos vietoje, stokiniam aukštį važinėsim pagaliau. Viskas vietoje, važiuoklė dar atleista, vairo kolonkė rytoj padaro, rytoj ir dedam. Tokios tokelės, judam į kitą pusę. Tai va, tai turbūt nefilmuosiu tos pusės, nes ten tragiškas apšvietimas nieko nesimato. Ir stengiamės kuo greičiau, nes nu, rytoj darbus į viską reikia kuo greičiau viską susitvarkyti. Tai tiek žinių, keliamės į kitą kadrą, kai jau bus sudėta kita pusė ir turbūt, kad šiai dienai tiek, o rytoj jau dėsim kolonkį. Gan greit, čia viskas juda tikėjus, viskas ilgiau judės, galvojau kolonkę savaitę laiko darys, bet viskas juda. Na kągi, tai sveiki visi. Pagaliau finišo tiesioji. Pagal planą paskutinė diena, kada jau dedasi kolonėlė. Tiksliau, jinai jau susidėjo, nefilmavau jokio proceso iš kolonėlės dėjimo, nes teko pasikviesti žmogų, kad sudėtų. Na, norėjau tvarkingai susidėti, tai yra per daug svarbus elementas vairavime ir kiekviena klaida gali mano lemti daug ką, tai norėjau pasikviesti žmogų, kuris išmano visą tai. Na ir puikiai, padarė viską, liko tik tai persižiūrėti varžtų, sakė, dėl visa ko, dėl šventos ramybės, bet manau jau jie užveršti yra, tai užsiveršt. Prisisuk stabilizatoriaus traukės. Na ir viskas. Dedu priekį ratus, į galą turiu susidėti. Tai šiuos galinius amortizatorius, paprastus stokinius iš Taurano. Na ir šias dvi spiruoklės. Tai darbo šiek tiek yra laiko, taipogi šiandien nėra. Per daug riboto laiko esu žmogus. Na ir šiandien pasiekė naujienas, kad balandžio 29 važiuoju į Marijampolę į Unreliable renginuką su šofu ir driftu. Panašaus stiliaus renginys kaip Bilmiepo. Na tai tikimės bus lygiai taip pat nusisekęs. Iš tikrųjų kompanija tikrai gerai dirbanti, tai manau viskas bus gerai. O balandžio 23 manau vykstame į Jonavą pagal planą. Tai vat, laukit naujienų, o dabar viską dedam į stokinę važiuoklę. Neužilgo eisim techą. Na o viskas, po teko dedam orą atgal, amortikai antilopiai, šį savaitgalį jie pasidaro ir bus daugiau dropo priekį, ratukai jau suderinti. Buvo planas labai tarp planų mėtėmis. Iš esmės ratai turėjo keliauti tiesiai iš gamyklos per Iron Wolf Parts, per mano partnerius, tai jie bus partneriai dar šį sezoną, jau trečias sezonas kartu su jais. Na ir pasisuko planai kita linkme. Teko jau atsisakyti to plano iš gamyklos, teko vėl grįžti prie to plano, bet manau gal ir nuspėsite, kokius ratus jau aš nusprendžiau imti. Na o jei ką, tai spėkite komentaruose arba gal paleisiu kokį Instagramo story būtent tą dieną, kai paleisiu šį video ir gal pabandysite paspėlioti, kokius ratus aš pirksiu. Tai būtinai pasičekinkit Iron Wolf Parts puslapius ir paremkite jų visą verslą, nes tikrai sunkus laikai visiems yra, bet mes žmonės, mašino entuziastai, turime pasipuošti savo automobilius ateinančiam sezonui, tad būtinai prasičekinkit puslapį,
susiraskit savo patinkantį modelį ir manau tikrai išsirinksite. Tai dabar bėgam dirbti, nes laiko yra maža. Na, turbūt po paskutinio filmavimo praėjo pusantros valandos gal, bet mašina jau ant ratų. Nu, kaip pasakius, dar ant ratų pakelta, bet ratai jau yra ant mašinos. Bandysiu leisti. Pražiūrėti visą važiuoklę, ar nesiliečia niekas, nes šiek tiek čia niuansų buvo, apie kurios galbūt kažkada papasakosiu. Tad tikėkimės, nesilies viskas, ten bus gerai. Nu, dabar ką, leidžiam ir žiūrim, kas gausis. Na ką, po daugiau negu savaitės, Tauranas pagaliau stovi ant visų keturių ratų, sudėta jau galinė važiuoklė, spiruoklės su daug niuansų, sudėtingai, bet susidėjo. Tai vat, tiek žinių, dabar tvarkomės garažą, tuo išvarysim ir užkursim, jau šiek tiek pasilgau ir garso išmetimo ir nelabai patinka man biškio aukštis mašinos. Nes iš tikrųjų tai aukštis kardinaliai skiriasi ir labai aukštai dabar stovi Tauranas palyginus. Netgi aš galvau, kad orą išsikėlęs buvau į tokį neaukštį, bet pasirodo ne. Vat, tikėkimės, nieks nesirėmė, viskas gerai, dabar eisiu greitai apsižiūrėti, ar viskas su važiuokle gerai. Na ir bandysim judėti. Taigi, praėjo geras 3 savaitės, jei ne mėnesis, nuo paskutinio epizodo su vairo kolonėlės jau sudėjimu, bet tada tą kartą ratai į dešinę pusę beveik nesisuko. Tai pabandžiau tokį liaudišką, ūkišką realiai metodą. Atjungiau akumą, palaukiau porą minučių, įjungiau akumą, viso, veikia vairo kolonėlė, kadangi jinai elektrinė. O čia buvo mano klaida neatsijungti akumo viso proceso metu, nes vis tiek fiškės atjunginėjau taip toliau. Na, kažkas ten nesudirbo. Atjungus ir prijungus akumą viskas veikia. Viskas gerai. Šiuo metu jau mašina yra su techu, pilnai paruošta sezonui, netgi dviems ir su žiemą bus jau galima su oru lakstyti. Tai va, tai tiek reikalų, o dabar keliamės į sezono pasiruošimo darbus, nes jų tikrai dabar nemažai. Tai stengiamės kuo daugiau filmuoti, daugiau fiksuoti. Nuo šiam kartu tiek, iki kitų kartų, susitinkame kitame.